Drąsiau. Kojos, kojos, e! Jeigu matysiu, kad dar blogai pratimai daro, darysim fizinius pratimus. Du, tai sakau, darysim fizinius pratimus. Nemokam šitą, darysim tą. Nes nėra tikslo daryti to, ko mes nemokam. Reikia aukštesnio. Kojos, Milana, Miglė. Ne šitai, titai, turi mesti, o jūs pastabdyti ir mušti. Ateikit čia pažiūrėti. Mokyklos pasėdumas. Ir tas nėra, tai aš taip darau. Aš taip. Aš. Ir aš. Nu ne. Treneri, galima jį. O prisiūrėti, kad nebuvo laiko? Ne, nebuvo. Nu tai nebuvo, tai po trimatys iš nais? Po trimatys nais? Gerai, greičiau, nes aš pabrėžinu. Nu tai reikia atmūšti. Dar nemokti. Ma, dabar viskis. Aš nieko neveikia. Jeigu... Domaitės...